Sveiki, čia kanalas TPMS Service ir aš Augustas. Noriu pristatyti dar vieną gamintoją, kuris pradėjo gaminti taip vadinamus Teslos Bluetoothinius daviklius. Gamintojas yra BHSense, tai yra buvęs Beru, po to persivadino į Hoof, vėliau susijungė su kinų gamintoju Baolong ir pasivadino BHSense. Tikriausiai nesunku suprasti, kad B reiškia Baolongą, H Hoofą. Taigi, BHSense, Tesla, Bluetooth Low Energy Sensor. Kadangi susijungė su kiniečiais, tai gamybą perkelia į Kiniją, Made in China, bet tai nereiškia, kad jisai blogas. Pats daviklis atrodo standartiškai kaip ir visi kiti Hoofo BHSense davikliai. Jo markiracija būtent Tesla yra RDE255. Tai nurodo, kad jis yra skirtas naujausiams Tesla automobiliams. Skirtingai nuo kitų gamintojų bei nuo originalo, jį pagamino juodos spalvos. Visi kiti gamina mėlynos, kad būtų panašu į originalą. BHSense nuėjo kitų kelių ir padarė standartinį juodą. Komplekte yra ventilis. Čia yra juodas ventilis, o ventilis pagamintas Italijoje, jau nebe Kinijoje. Juodas ventilis atrodo taip. Galim jį surinkti. Aš jį gal neužspaudinėsiu, nes dabar į mašiną mes jo nemontuosim. Taip atrodo juodas ventilis, jeigu Teslos ratlankė yra juodos spalvos. Taip pat yra versija gaminama su sidabriniu ventiliu. O, kaip ir sakiau, anksčiau vadinosi Hoof. Ventiliai dar gaminti Hoofo, o davikliai jau BHSense. Irgi lygiai taip pat surenkame. Neužspaudžiu iki galo, nes nemontuojam į mašiną. Ir taip atrodo sidabrinis ventilis, jeigu ratlankė yra standartinės sidabrinės spalvos. Šitie davikliai yra taip vadinami Bluetooth davikliai, dėl to, kad skirtingai nei senesniuose modeliuose arba kituose automobiliuose naudoja nebe 433 MHz radio dažnį, o veikia 2,4 GHz radio bangų ruože. Ir pabandom protestuoti daviklius. Pasirenkam Tesla, tebūnie Model 3. Ir štai matom, kad senesni modeliai naudoja 433 MHz dažnį, nauji naudoja jau 2,4 GHz dažnį. Tai yra tai vadinama Bluetooth. Tas pats Wi-Fi'us, net ir mikrobangė naudoja tą patį dažnį. Taip, pridedam daviklį. Taip, vienas yra. Antras. Iš pirmo karto nepagavo. Taip, yra. Trečias. Yra. Ir ketvirtas.
Taip, viskas veikia. Tikslus suderinamumas, kuriems Tesla modeliams tinka šie davikliai, bus video aprašyme, nuorodos tenai. Tam kartui tiek. Ačiū ir iki kitų kartų.